Labas vakaras, BC FLKL čempionato gerbėjai, šiandieną su jumis. Aš sporto komentatorius Tautvydas Kubilius sveikinuosi iš lankomiausios arenos BC FLKL pirmenybėse, tai yra be abejo iš Kauno Žalgirio namų, iš Kauno Žalgirio arenos legionieriaus karjera ir bent jau kol kas. Namotulis sugrįžo ekipa, kurioje užbaigė praėjusį sezoną, čia Čansi Kolinsas. Štai tokiu būdu atidaro Nevėžio, bet dabar susikeičia gynamaisiais Kėdainių krepšininkai ir skilė, visiška skilė. Kuomet Regimantas Minio iš toli, tokių metimų reikės. Šiandieną Nevėžį reikės jokie Kristų. Voltonas greitoje atakoje ir du taškai bei pražanga. Kelis sezonus su Thompsonas vis dažniau. Atakuoja krepšį ir iš trijų taškų zonos, kalbama apie tai, jog pagerinęs metimais distancijos yra. Taškų vidurkiai pradėjo kilti, tiesa pastaruoju metu, galima atsiminti rungtynes su Skaikop, galima atsiminti su Juventus. Sprendimas mesti štai tokį metimą, šį kartą nepasiteisina, prameta jis, Čansi Kolinsas. O pradėsi sėkmingą Nevėžio. Šiek tiek nusimušė savo žaidimą jis, Kolinsas, to dar puštai taip, ilgai ore išsilaiko. Atakai su kamuoliu Čansi Kolinsas, pats realuoja užbaigšę ataką, iš toli Kolinsas, trys taškai ir pražanga antrą kartą šios dienos rungtynėse. Ir Žalgiris pirmauja po pirmųjų dviejų ketvirčių, 38-36, dar nėra pelnęs taškų ir tikrai pasigėdo, manau, aktyvesnė šio žaidėjo. O pasirodymo pirmą aikštė Nevėžio žaidimas pagerėjo. Ar tai yra būtent stratego nuopelnas ar pats Kėdainių Nevėžio? Vienas kitą papildo du amerikiečiai. Kolinsas iš trijų taškų žos zonos. Šansi Kolinsas, trys taškai, dar vienas taiklus. Jis dabar tik trys taškai skiria komandas, tačiau su kamuoliu Žalgiris, Vaitas iš toli. Ir taip, Aronas Vaitas, du iš eilės gynė. Nevėžio gynėjas, Jokubaitis iš toli. Nepratėsia taiklių tolimų metimų serijos Žalgiris, tačiau Aronas Savaitas krauna kamuolį iš 18. Kolinsas, dar vienas jo metimas ir Čansi Kolinsas šiandien tiesiog stebuklingas, fantastika. Perėti Žalgirio aikštės pusę. Varnas iš toli, Martynas Varnas ir Kėdainių Nevėžis turi dviejų taškų. Kabinas į rungtynės Kauno sporto halėje, tačiau rungtynėse Kėdainiuose Nevėžis buvo sutriuškintas, Čansi Kolinsas kyla labai aukštai ir net įdeda. Ir Nevėžio snaiperis. Tačiau Kolinsas vis tiek suranda galimybę išmesti kamuolį. Ir toliau labai žemų penketų aikštėje. Milaknis visiškai be priežiūros, Artūras Milaknis lygo. 76-76 Žalgiriečių atakos. Voltonas 6 sekundės atakė, Dontė Parkeris vos neiškrapsto kamuolio, Deivisas iki galo ir Brendonas Deivisas. Galvosi Čansi Kolinsas ir Varnas priima kamuolį, Martynas Varnas išmeta laiku, tačiau pataikyti buvusiam Kauno Žalgirio krepšininkui nepavyksta ir vieno metimo rungtynės. Šiandien Žalgiris vis tik laimi. 82-79 galutinis rungtynių rezultatas ir Nevėžį tikrai galima pagirti ekipą. Du kartus Žalgiris šį sezoną buvo pralaimėjusi triuškinamai šiandien. Iki pat paskutiniosios rungtynių sekundės išlaikė intrigą Nevėžis. Puikiai atakavo visų pirma kėdainiečiai iš trijų taškų zonos. Ženkliai pagerinę metimą iš distancijos yra Nevėžio krepšininkai, tačiau to neužteko, jog būtų parklubdyti BC FLKL čempionai savo žiūrovų akivaizdoje. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.